Sveiki atvykę į dar vieną dialogą Lietuvių fondo su mūsų stipendininkais. Šiandien mes turime didžiulę privilegiją ir džiaugsmą kalbėti su Michael Murray. Jis yra iš Ilinojaus, gimęs, iš kurio miesto beje tiksliai? Čikagoje. Čikagoje? Mieste. Okay. Taip. Ir nuo 5 metų Michael Murray pradėjo lankyti Čikagos lituanistinę mokyklą. Vėliau jis prisijungė prie Lietuvos skautų sąjungos, taip pat jis yra Lietuvių fondo narys ir iš tikrųjų jo veikla tokio jauno amžiaus yra pribloškinti. Kiek tau metų, Michael? Man dabar 18 metų. 18 metų, tai pasiklausykite, viską, ką jis yra, čia net ne viskas, ką jis yra daręs, tik keli pavyzdžiai. Tai Michael Murray buvo St. Ignatius Kino Teens Executive Board narys. Jis taip pat darė stažuotes advokatų kontoroje Čikagoje, darė Jungtinėse tautose, United Nations, kas yra wow. Ir jis padėjo studentams studijuoti ir išlaikyti SAT egzaminus, mokino kalbas. Taip pat Michael kalba anglų, lietuvių ir net prancūzų. Ir dabar jis įstojo pirmą kursą Georgetown universitete, studijuoja politiką ir tarptautinius ryšius, taip? Taip, ir jo veikla ten yra irgi tokia pribloškinti. Jis tiek daug visko daro, man iš tikrųjų yra labai įdomu sužinoti daugiau. Tai Michael Murray dirba konsulate, International Relations klube, tarptautinių ryšių klube, tarptautinių tyrimų klube su Jungtinėmis tautomis ir Alexander Hamilton Society. Taip. Kas yra Alexander Hamilton Society? Dabar esu Alexander Hamilton Society Georgetown valdybos narys ir mes dažnai kviečiame ambasadorius ir ekspertus pasikalbėti Georgetown'e apie įvairius politinės dalykus ir šiuolaikinis dalykas irgi. Ok, fainai labai. Ir tu, būdamas toks jaunas, esi tiek daug jau padaręs. Tai klausimas kyla, ar tu visada žinojai, ką tu nori daryti, ar tai kažkada to vėliau išaiškėjo, kaip tu nusprendėjai viso to užsiimti? Mano visada domino kultūra, kalba ir irgi sprendimai turintis įtakos žmonių gyvenimai visame pasaulyje. Gimnazijoje pas St. Ignatius aš dalyvavau Model United Nations komandoje. Man labai patiko diskutuoti apie pasaulio aktualijas ir sužinoti apie įvairių šalių politiką. Tai dabar studijuoju tarptautinės santykius Georgetown'e. Ir aš manau, kad šitas sritis yra labai svarbus, nes gali pagerinti žmonių gyvenimą pasaulyje visur. Tai Georgetown irgi yra vienas iš geriausių universitetų JAV tarptautinių santykių moksluose ir politikos srityje ir diplomatijos srityje irgi. Tai dabar atvykęs į Georgetown, kaip jautiesi, kokie įspūdžiai, papasakok mums? Aš čia turėjau daug galimybių susitikti su labai įdomiais žmonėmis, politikus, diplomatais, irgi turėjau galimybę pasikalbėti Jungtinėse tautose, Office of Disarmament Affairs sesijoje. Dabar su Georgetown International Research Group aš konsultuoju su United Nations dirbančią organizaciją dėl jaunimo dalyvavimo nusiginklavimo procese. Tai irgi dirbu su Georgetown International Relations klubą, aš darau komunikacijos darbą ten ir kaip kalbėjom, aš irgi su Alexander Hamilton Society valdybos narys. Ir ar tu žinojai, kai atvykai į Georgetown, tiesiog stoti į šitus klubus, ar tau kažkas pasiūlė, nes tiek daug veiklos ir dar kaip tu viską suspėjai, plus studijos, tai čia yra kosmosas.
Taip, aš visai nežinojau, aš žinojau, kad Georgetown turi labai didelę įtaką studentams studijuojantis politinės dalykus ir diplomatijos srityje, bet tikrai nežinojau, kad yra tiek daug galimybių čia universitetoje. Tai kiekvieną semestrą universitetas turi šitą club fair, kurie galima apsižvalgyti ir nuspręsti sužinoti visas organizacijas. Tai atvykęs sužinojai ir kaip tik tiko tavo interesams ir nusprendėjai įstoti. Taip. Jėga. Labai, labai fainai. Tai asmeniškai kalbant, kas labiausiai patinka dabar būnant Georgetown? Taip, man labai patinka miestas Washington, D.C. Tikrai labai fainas miestas. Yra labai daug padaryti, gali važiuoti į Arlington, Virginia, yra labai istorinis miestas. Aš irgi dalyvauju Georgetown Eating Society klube, mes keliaujam per miestą, mes įvairius restoranus ir tai man visai įspūdinga man. Tai, Labai yeah. faina sužinoti, kad esi net Eating Society, toks, žinai, nes žiūrint į tavo visą patirtį, tu atrodai lyg toks rimtas žmogus, kuris vien tik tai savo tikslų siekia ir labai faina žinoti, kad tu kažką tokio darai, kas yra labiau lengvo ir atpalaiduojančio. Taip, taip. Taigi, vienas dalykas, kuris labai patraukė mano dėmesį, kai aš apie tave dariau research ir apie tave norėjau daugiau sužinoti, buvo tai, kad tu dalyvavai Kino Border Initiative 2022 metais ir po to sužinojau, kad čia vieną savaitę tu ten vykai, bet tu iš tikrųjų su ta organizacija dirbi ilgiau. Tiesa? Jo, ir šita organizacija, kaip suprantu, yra padeda moterims, neregistruotoms moterims ir vaikams iš Meksiko ieškotiems prieglobsčio. Tai gal galėtum mūsų auditorijai papasakoti, kaip tu sužinojai apie šitą situaciją ir savo patirtį su ją? Taip, mano gimnazija St. Ignatius turėjo galimybę nuvykti į JAV ir Meksikos sienas su Kino Border Initiative programa ir turėjau galimybę per vasarą 2022 metais ten keliauti ir aš galėjau iš arti pamatyti politinę realybę žmonėms siekdami apsaugojimą čia Jungtinėse Amerikos valstijoje. Turėjau galimybę susitikti ir kalbėti su senatorius, dirbti kongrese, kalbėjau su ofisu Dick Durbin, kuris irgi yra lietuvis. Ir aš kalbėjau palaikyti tokias programas kaip DACA, Deferred Action for Childhood Arrivals, ir išnaikinti Title 42. Šitie programos tikrai yra taip pat labai svarbaus lietuvių JAV bendruomeniai ir kitiems, kurie nori pasiekti geresnį gyvenimą Amerikoje. Tai tikrai buvo nuostabi galimybė pamatyti realybę siene ir daryti, ir dirbti su kongresu tą pataisyti. Jo, tai tiems, kurie gal nelabai žino, DACA, galėtum šiek tiek paaiškinti, nes tai iš tikrųjų paveikia daug lietuvių čia, kaip tu sakei, ir aš pažįstu net vieną, kurį tai paveikia. Ir Deferred Action for... Kaip? Childhood Arrivals. Childhood Arrival. Ir tiesiog lietuviškai galėtum paaiškinti kažkam, kas visiškai, sakykime, Lietuvoje apie tai išgirsta pirmą kartą. DACA duoda galimybę imigrantų vaikams, kurie nėra surašyti, undocumented, duoti galimybę čia gyventi, taip, čia gyventi ir mokintis ir gauti darbą ir pasiekus 18 metų. In theory duoda galimybę gauti JAV pilietybę. Jo, teisingai, taip, jie gali tapti piliečiais, jeigu yra imigrantų vaikai, net ir jeigu neregistruoti. Ir aš iš tikrųjų pati nežinau, kas yra Title 42. Per pandemiją buvo Title 42 policy visai užsidarė sieną žmonėms, kurie asylum seekers, ne tik visiems migrantams, bet tiems, kurie bėga nuo karo, ne?
Taip, tiems bėgantis ieško saugojimą čia JAV, tai visai nebuvo galimybės perduoti asylum application per sieną. Tai jūs Buvo padėjot tai labai, panaikinti. taip, buvo labai bloga programa net iki 2023 metais šita programa buvo įveikta, tai bandžiau ir kalbėjau su kongresą tą naikinti ir buvo naikintas programas. Tai šaunuolis esi ir labai faina, kad jau su tuo pradėjai dalyvauti. Ir tu kalbėjai, kad, sakei, pamatėjai tą realybę prie sienos. Kokia ta realybė yra? Ta realybė tikrai labai sunku žmonėms keliaujantis iš Meksikos ir iš daugelių šalių. Tikrai aš susipažinau žmonėm iš Kinijos, iš Jamaikos, Middle East, Afganistane žmonės atvyko. Tai tikrai yra labai sunku jiems atrasti galimybę, su kuo gauti pagalbą, medicinos. Mes padėjom maistą duoti migrantams, kurie ką tik atvyko į sieną į Meksiko. Tai labai sunku suprasti, kas ten vyksta per sieną. Social media ir news neduoda visą realybę apie kas ten vyksta. Labai daug žmonių dabar atvyko ir jiems nėra jokio galimybės, nėra jokio pagalbos, tai yra labai svarbu jiems padėti. Tai aš įsivaizduoju, kai tu kalbi, kad, sakykime, būtent iš Meksiko, žinau, kad iš kitų šalių kitaip, bet būtent žmonės iš Meksiko, sakykime, pereina per sieną ir tada jie kažkaip randa tą centrą, kur jūs dirbot ir ateina ir tenais duodat pagalbą? Taip, centras yra Meksikoje, tai mes, jie nėra žmonės, kurie padarė illegal immigration, bet jie keliaujantis žmonės. Ir šis centras tikrai svarbus, nes yra svarbu girdėti jų istoriją. Aš kalbėjau su vieną vyrą, kuris buvo nušautas namuose su gauja. Ir jis atvyko į JAV ieškoti saugumą, tai tikrai buvo svarbu juos išgirsti ir šitas istorijos irgi paduoti kitiems. Taip, wow. Labai ačiū, kad pasidalinai su tuo ir ačiū, kad tokį darbą darai ir kad domiesi. Ir iš viso man tavo savanoriavimas yra labai gražu, nes tu dirbai su skautais irgi, kas yra labai tokia vertybių puoselėjanti organizacija ir savanoriauji, tai labai labai gražu ir ačiū, kad tokį darbą darai. Ir diplomatija yra tikrai tarnyba, kuri padeda kitiems. Aš manau, kai kurie žmonės, kai pagalvoja apie diplomatus, jie galvoja, kad tiesiog turtingi žmonės, kurie važiuoja su automobiliais gražiais ir nereikia įstatymų klausytis, o iš tikrųjų tai yra visai kitokio pobūdžio darbas ir tai yra labiau kaip tarnystė, kaip sakoma, bendruomeniai. Bet ta patirtis tavo mane patraukė ir mano dėmesį labai patraukė dėl to, kad tu esi imigrantų vaikas pats. Tai tu vykai ir padėjai kitų kultūrų imigrantams daryti tai, ką tavo mama išgyveno. Ir tavo mama yra imigrantė iš Lietuvos, taip? Jo, ir tu gimei Amerikoje ir tu užaugai Amerikoje, bet tu gyveni tarp dviejų pasaulių, kurių gal ne visi mes suprantam, kur aplink tave yra, žinoma, daug anglų kalbos ir amerikiečių, bet taip pat tu labai aktyvus lietuvių bendruomeniai ir apsuptas lietuvių, kai kurie iš jų čia gimė ir kalbėjo lietuviškai, kai kurie ką tik atvykę tikriausiai. Tai gal galėtum papasakoti apie savo patirtį su visom tom lietuvių organizacijom? Taip. Kaip kalbėjom, aš užaugau Čikagos mieste ir mano pirmas langas į Lietuvą ir Lietuvos bendruomenė buvo per Čikagos lituanistinę mokyklą. Čia yra šeštadieninė mokykla Čikagoje. Ten aš išmokau skaityti ir rašyti lietuviškai ir
irgi išmokau lietuviškų dainų, šokių, aš dalyvavau dainų šventėje, aš irgi išmokau Lietuvos istorijos, geografijos, ir aš irgi kas metais, taip pat vasaras, kas metais aš leisdavau Lietuvoje pas O, senelius ir irgi skautų stovyklose. Ir dabar Vašingtone aš ką tik pradėjau bendrauti su čia esančia lietuvių bendruomenė. Aš ambasadoje dalyvauju įvairiuose politiniuose, kultūriniuose renginiuose. Man labai svarbu saugoti tą ryšį su lietuvių bendruomenė ir su mano kalba ir mano tėvynė. jo, labai įdomu. Nes aš esu imigrantė pirmos kartos ir galiu pasakyti, mes neėjom į lietuvių mokyklą dėl to, kad galvojam, aš jau moku lietuvių kalbą ir kaip ir nereikia daugiau. O iš tikrųjų, kas, man atrodo, prarasta, ko žmonės kai kurie nesupranta, yra, kad eiti į lietuanistinę mokyklą, tai suteikia tų ryšių su kitais lietuviais, tą kontekstą kultūrinį ir yra žymiai daugiau nei tiesiog skaityti ir rašyti. Tiesa? Mhm. Taip, taip. Ir tavo aktyvumas tose lietuviškose veiklose labai pažymėtinas. Tai ką tu iš to gauni, kai tu dalyvauji? Taip, mano lietuvių kalba ir mano tėvynė duoda man daug galimybių pažinti ne tik savo kultūrą, bet irgi susipažinti su naujais žmonėmis čia Vašingtone, Čikagoje, Lietuvoje, atvykančiai žmonės į mūsų renginius. Ir irgi dirbti savo srityje. Šią vasarą atliksiu stažuotę su Bring Together Jungtis Lietuvai programą, tai bus naujas įspūdis ir tai labai labai bus smagu. Labai faina, nes Lietuvių fondas, nors mes nesam įkūrėjai tos programos, mes esam vieni iš rėmėjų, tai bus labai smagu sužinoti daugiau, mes seksim, kaip jums sekasi, žiūrėsim reportažą. O dar Ačiū. klausimas iškilo, nes tu sakai, kad aplankėjai savo senelius Lietuvoje. Iš kur jie? Lietuvoje? Kur jie gyvena? Jie gyvena Panevėžyje, bet irgi turi šeimą per visą Lietuvą, tai kas metais mes važiuojam Turas? apsilankyti visus. Vilniuje, jo Kaune gyvena, Alytuose, tai man tikrai patinka vasaras būti Lietuvai. Jo, sutinku, aš lygiai taip pat. Labai gera Lietuvoje. Gerai, ir tada ką tu manai galėtų gauti kiti jaunuoliai, kurie dalyvauja lietuviškoje veikloje arba, sakykime, yra Lietuvių fondo nariai? Kokia yra nauda jiems galėtų būti? Taip, aš manau, kad tikrai, nors aš gimiau Amerikoje, bet aš tikrai manau, kad yra svarbu išsilaikyti tą ryšį, nepamiršti lietuvių kalbą, nepamiršti tėvynės, iš kur gimė mūsų tėveliai, seneliai, proseneliai, ir išsilaikyti tą ryšį. Lietuvių bendruomenė Amerikoje yra tikrai labai stipra bendruomenė ir duoda daug galimybių ne tik akademijoje arba atlikti stažuotę ar darbą gauti, bet irgi socialinė bendruomenė, tai tikrai svarbu tą išsilaikyti ir nepamiršti lietuvybę. Ačiū, labai labai linksma tai girdėti, nes tu ne tik tai sakai, bet tu tikrai gyveni tą pavyzdį. Tai labai malonu ir žinoti, kad yra jaunų lietuvių, kurie gimsta čia ir vis tiek jaučia tokį stiprų ryšį su savo paveldu ir tuo lietuvišku identitetu. Mhm. Tai ačiū labai, Michael, kad dalyvavai, kad prisėdai su mumis ir mes stebėsime tavo veiklą ir žiūrėsime ir už tave džiaugsimės viską, ką pasieki. Ar turėtume dar atsisveikinančių žodžių mūsų auditorijai? Taip, labai labai ačiū Lietuvių fondai už visus galimybės, norėjau pasakyti. Ačiū irgi ačiū už jūsų laiką, ačiū už šitą interviu ir aš tikiuosi, kad šitą interviu irgi duos
inspiration kitiems vaikams irgi išsilaikyti tą ryšį su lietuvių bendruomenė, dalyvauti lietuvių fondo programai ir taip. Ja. Nuostabu. Labai ačiū. Ačiū. Ir viso gero. Ačiū labai.